99 procentai pasyvių investuotojų į akcijų rinką pradeda nuo S&P 500 indekso ir nebereikalo. Tai indeksas atspindintis stipriausiojo pasaulio ekonomikoje įkurtų geriausių ir per visą pasaulį žinomų ir per visą pasaulį veikiančių kompanijų akcijų bendra vertė. Šis akcijų paketas yra gan plačiai diversifikuotas, 11 sektorių ir 24 industrijos ir turbūt svarbiausias faktas ir argumentas investuotojams, tai šio plačiojo akcijų indekso fondai istoriškai ir nekalbam apie kelis metus, kalbame apie daugiau nei 4 dešimtmečių vidurkius, tai plačiosios akcijų rinkos indekso fondai uždirba daugiausiai. Tai šiame video su jumis susipažinsime kiek plačiau tiek su pačiais S&P 500 fondais, kaip jie veikia, kiek jie uždirba pinigų, kaip atsirinkti konkretų fondą, į kurį investuoti, pademonstruosiu, kaip atrodo pats investavimo procesas, pažiūrėsime istorinius duomenis ir paprognozuosime, kiek yra realu uždirbti investuojant į šį fondą 5, 10 ir 15 metų, bei paliesime labai svarbų aspektą, kalbant apie investavimą, tai investavimo riziką ir kaip ją valdyti, tai yra mažinti ir didinti investavimo rizikingumo, siekiant didesnio investicinio pelno. Jeigu galvojate pradėti investuoti į pelningiausią JAF akcijų rinką, arba jeigu jau pradėjote, bet ne iki galo suprantate šią investiciją, žiūrėkite video iki galo, klausimus galite rašyti komentaruose, stengsiuosi atsakyti į visus ir būsiu labai dėkingas, jeigu spusteltumėte ant like mygtuko už šio video parašymą. Pradame nuo labai sutrumpintos versijos, kas yra S&P 500, kam jis naudojamas ir kuo, kaip jis palengvina gyvenimą eiliniam investuotojui. S&P 500 indeksas buvo sukurtas dar 1923 metais kaip Standard Statistics Company indeksas, kuris tuomet apimė 233 bendrovės, nurodydamas bendrą kompanijų akcijų kainos augimą ir pokytį. 1957 metais indeksas buvo pervadintas į S&P 500, ir pradėta stebėti elektroniniu būdu. Iš pradžių indeksas apėmė tik 90 bendrovių, tačiau su laiku jų skaičius išaugo iki 500, kad atspindėtų platesnę JAF akcijų rinkos būklę. Ir ši plėtra leido indeksui tapti vienu svarbiausių rodiklių pasaulyje. Indekso, arba kitaip tariant, geriausių kompanijų akcijų sudėtį sudaro ir prižiūri Standard & Poor's arba S&P, ir tai yra viena iš trijų pagrindinių kredito reitingo agentūrų pasaulyje šalia Moody's ir Fitch Ratings. Šios trys kompanijos vertina finansinę būklę bei reitinguoja vertina obligacijos, o tai reiškia vertina ir pačių valstybių, kurios išleidžia obligacijas finansinę būklę ir gebėjimą vykdyti savo finansinius įsipareigojimus. S&P 500 iš šių trijų kompanijų išsiskiria tuo, kad yra ypatingai žinomas dėl savo indeksų, tokių kaip S&P 500, kurie suteikia patikimą ir tikslią rinkos analizę. Tai paprastai tariant, indeksas atspindi plačios JAF akcijų rinkos rezultatus, parodomas, kurios kompanijos yra pačios stipriausios ir kaip joms sekasi, ir tai yra kompanijos iš 11 ūkio sektorių. Tai informacinės technologijos, sveikatos priežiūra, finansai, kasdienio vartojimo prekės, ryšių paslaugos, pramonė, nepirmo būtinumo prekės ir paslaugos, energetika, komunalinės paslaugos, nekilnojamas turtas ir žaliavos. Tai toks geriausių atrinktų akcijų paketas labai stipriai palengvina investavimą neprofesionaliam investuotojui, nes toks profesionalų sudarytas akcijų paketas siūlo paprastą būdą investuoti į plačią rinką paprastam asmeniui, be būtinybės analizuoti ir atsirinkinėti pavienių kompanijų akcijas. Labai stipriai sumažina investavimo kaštus, nes investavimas į tokį paketą gali kainuoti kelis eurus, kai supirkti 500 skirtingų kompanijų akcijas po vieną kainuos bent 1000 eurų, didina investicijų prieinamumą ir diversifikaciją, kas reiškia suteikti investuotojams galimybę turėti investicijų įvairiose pramonės šakose veikiančiose įmonėse. Toliau, kaip atrinkti tinkamą S&P 500 indeksinį fondą, nubraižysiu labai paprastai raišę schemą, nurodančią, kaip veikia investavimas į fondus, pademonstruosiu ir parodysiu, koks yra paprastas savarankiško investavimo procesas, paskaičiuosime, kokio pelno galima tikėtis investuojant į S&P 500 indekso fondus 50 ir 15 metų perspektyvoje ir pabaigai aptarsime riziką susijusią su investavimu bei pristatysiu būdus, kaip tą riziką mažinti ir kaip tą riziką didinti, siekiant dar didesnio potencialaus investicinio pelno. Renkantis S&P 500 fondą yra svarbu atsirinkti tinkamą S&P 500 indeksą fondą, nes egzistuoja skirtingos šių fondų rūšis. Pavyzdžiui, hedge fondai. Tai šie fondai yra skirti apsisaugoti nuo valiutų kursų svyravimo, kas gali būti naudinga tarptautiniams investuotojams. Pavyzdžiui, jeigu gyvenate Europoje, mokate eurais, gaunate atlyginimą eurais ir investuojate į S&P 500 ETF, kuris yra hedged eurais, jūsų investicijų grąža nebus paveikta dolerio euro valiutų kurso svyravimo, bet hedge fondo turto
valdymo mokesčiai bus kiek didesni, plus vertinant istoriškai, hedge fondai dažniausiai turi mažesnį pelningumą nei paprasti fondai. Toliau distribution fondai. Šie fondai išmoka dividendus investuotojams. Didelė dalis kompanijų, kurių akcijos yra perkamos per fondą, dalį savo uždirbimo pelną išmoka dividendų pavidalu akcijų turėtojams. Fondai šių pinigų nepasilieka savo, šie pinigai priklauso investuojantiems į fondą. Tai distribuciniai fondai taipogi išmoka reguliariai dividendus, šiuos pinigus asmenims investavusiems į fondą. Jeigu norite reguliarių pajamų srauto iš savo investicijų, distribucijų fondas gali būti geras pasirinkimas. Aišku, tas pelnas nebus didelis, išmokamos fondo distribucijos yra gan mažas lyginant su nekilnojamo turto trastais ir verslo vystymo kompanijų mokamais dividendais, plus gaunant dividendus čia ir dabar nuo jų reikės mokėti mokesčius. Tai jeigu investavimo tikslas yra greičiau auginti investicinio kapitalo dydį, geriau rinktis akumuliacinius fondus, kurie automatiškai reinvestuoja dividendus investuotojų vardu. Dividendai taipogi uždirba palūkanos ir kadangi fondas dividendų neišmoka ir juos reinvestuoja, nereikia mokėti mokesčių už dividendus, nes realiai jūsų sąskaitos jie taip ir nepasiekia. Na ir trečia fondų rūšis yra accumulative fondai, tai kaip ir minėjau anksčiau, šie fondai automatiškai reinvestuoja gaunamus dividendus, kas prisėda prie spartesnio investicinio kapitalo augimo. Akumuliaciniai fondai dažniausiai tinka žmonėms siekiantiems greičiau užauginti savo investicinį kapitalą. Ir kaip veikia investavimas per fondus? Su labai supaprastinta schema. Tai čia esate jūs, aš ir kiti asmenys, kurie nori, kad jų pinigai uždirbinėtų pinigus, bet kurie nenori būti profesionaliais investuotojams. Mums, sakykime, tinka būti pasyviems investuotojams. Tai mūsų pinigai pasiekia fondo sąskaitą ir fonde yra registruojama, kad mes esame investuotojai ir mes gauname vadinamų fondo vienetų. Tai kaip kompanijos akcijos nusakančios tai, kad mums priklauso kompanijos dalis, tai fondo vienetai nusako, kad mums priklauso fondo dalis, kadangi fondas sudaro dalis mūsų investuotų pinigų. Ir šios vienetus kaip turtą mes galime bet kada parduoti, bet kada pageidavus. Akcijų rinkos darbo valandomis, aišku, savaitgaliais ir neoficinėmis darbo valandomis birža yra uždaryta, niekas jo nedirba, tai neišeis nei nusipirkti, nei parduoti. Nes investuotojams irgi reikia poilsio ir savaitgalių. Tai mes pinigus apkeičiame į turtą, bet šie pinigai yra atskirti nuo fondo turto, jie fondui nepriklauso, jis tik tuos pinigus valdo. Tai fondai yra dirbantis valdytojai, kurie tuos pinigus investuoja. O kurgi jie juos investuoja, tai va šiuo pavyzdžiu jie tikrina S&P 500 indeksą, nes kalbam apie S&P 500 indeksinius fondus. Indeksas pagal vienodus parametrus sukategorizuoja visas JAF akcijų biržoje listinguojamas kompanijos, nuo geriausios iki prasčiausios, ties 500-ąją braukia brūkšnį ir sako, šios 500 kompanijų šiuo metu yra geriausios ir stipriausios JAF rinkoje. Tai fondo valdytojai seka S&P 500 indeksą ir perka atitinkamų kompanijų akcijas. Indekso sudarytojai kas 3 mėnesius atnaujina geriausių kompanijų sąrašą ir fondo valdytojai padaro atitinkamas korekcijas, vienų kompanijų akcijas parduoda, kitų nuperka. Vertinant nuo 1970 metų iki 2024 metų, vidutinis metinis indekso pelningumas yra 12,14%. Vertinant nuo 1993 metų iki 2024 metų, vidutinis metinis pelningumas yra 11,73% per metus. Ir nuo 1993 metų, kaip atspirties tašką, panaudojau ne šiaip sau. Nors pats S&P 500 indeksas yra daug senesnis ir jo veiksmus fondo valdytojai seka nuo daug seniau, iki 1993 metų tai buvo, pavadinkime, privatus fondai, į kuriuos ne kiekvienas mirtingasis galėjo patekti ir investuoti, nes kad mane ar jūs kaip investuotojus priimtų prestižinis fondas, dažnu atveju mūsų pirminė investicija turi siekti netgi 100 tūkstančių eurų, dolerių, nu arba bent jau 10 tūkstančių, bet vargu ar 10, dažniausiai tai būna daugiau. Tai būtent dėl to fondai iki 1993 metų buvo prieinami sąlyginai mažai kam. Bet 1993 metais State Street Global Advisors investicijų valdytojai gavo leidimą įsteigti biržoje prekiavimo fondą, kurio akcijomis vienetais būtų prekiavimo vertybinių popierių biržose, kuriuose iki tol buvo prekiaujama pavienių kompanijų akcijomis. Tai jie ne tik kad gavo leidimą, bet jie ir įsteigė S&P 500 indeksą sekantį biržoje prekiavimo fondą, pavadino jį SPDR S&P 500 ETF Trust ir tai atvėrė galimybę paprastam fiziniam investuotojui nedidelėmis pinigų sumomis, pradedant keliomis dešimtimis dolerių, investuoti į 500 kompanijų geriausių vertinimų kompanijų akcijų paketą. Tai fondo valdytojai nuo 1993 metų investuoja ten, kur rodo S&P
500 indeksas uždirba tiek pat, kiek ir pats indeksas, nes daro identiškai tą patį, kas reiškia, pradedant 1993 metais, investuotojams vidutiniškai per metus uždirba 11,73% pelno. Bet fondas to nedaro nemokamai. Fondo pelnas atsiranda iš turto valdymo mokesčių. Nes darbuotojams reikia mokėti pinigus, fondo veikla turi savas išlaidas ir pats investavimas, tai pirkti, parduoti 500 kompanijų akcijas, taipogi kainuoja. Amerikietiško fondo versijo taiko 0,09% turto valdymo mokestį. Šio video filmavimo metu valdo 598 milijardus ir 560 milijonų JAV dolerių turto. Tai galima apskaičiuoti, kiek surenka turto valdymo mokesčių. 53 milijonus 704 tūkstančius dolerių. Europietiška fondo versija valdo 4 milijardus 857 milijonus eurų ir taiko 0,03% turto valdymo mokestį. JAV ir Europoje galioja skirtingi teisiniai investicijų reguliavimai, dėl to yra atskiri fondai JAV ir Europos vertybinių popierių biržoms. Tai šis turto valdymo mokestis yra juokingai mažas, atsižvelgiant į tai, kaip stipriai paprastam pasyviam investuotojui fondai supaprastina investavimo procesą. 0,03 arba 0,09% per metus nuo valdomo turto būtų 30 arba 90 centų nuo suinvestuoto 1000 eurų ar dolerių per metus. Dabar kaip atrodo investavimo procesas iš techninės pusės. Tai investavimui pirkti fondo vienetams yra reikalinga investavimo brokerio paskyra. Aš nuo 2022 metų pirkti vertybiniams popieriams naudoju Freedom 24 brokerį, kuris taiko vienus mažiausių mokesčių už vertybinių popierių įsigimą. Nusipirkti akciją ar fondo vienetą kainuoja tik 2 eurus ir 2 centus. Pačio holdingo, kuriam priklauso brokeris, akcijas galima įsigyti Nasdaq vertybinių popierių biržoje. Ir dar vienas Freedom 24 privalumas yra tas, jog už neįsuinvestuotus pinigus galima gauti palūkanų naudojant kasdienio ar ilgalaikio taupimo planais, kurių metinės palūkanos siekia iki 8%. Jeigu dar tik planuojate pradėti investuoti arba jeigu jau investuojate, bet dar neturite Freedom 24 paskyros, iki gruodžio 31 dienos susikūrus paskyrą ir pradėjus investuoti, galėsite gauti iki 20 vertingų akcijų dovanų priklausomai nuo investuojamos arba taupimui įneštos pinigų sumos. Vardinė nuoroda susikurti Freedom 24 paskyrą ir detalę mano paruoštą step-by-step registracijos instrukciją rasite video aprašyme ir čia kortelė. Promo kodai gauti akcijoms dovanų bus taipogi video aprašyme. Aš investavimo proceso demonstracijai naudosiu anksčiau minėto State Street Global Advisors S&P 500 indekso fondo, europietišką variantą. Prisijungus prie savo naudojimo brokerio paskyros paieškos langę suvedame fondo pavadinimo arba trumpinį. Mūsų ieškomo fondo trumpinys yra spi.l.eu. Nurodome, kiek fondo vienetų akcijų norime pirkti. Mums iš karto parodo, kiek būsime suinvestavę pinigų. Jeigu mus tenkina, spaudžiame pateikti pirkimo užsakymą ir patvirtiname šį sandorį. Va taip greitai ir paprastai atrodo investavimo procesas iš techninės pusės, o kaip susikurti investavimo sąskaitą ir kaip į ją persivesti pinigus, kaip iš jos persivesti pinigus atgal savo banko sąskaitą, turiu paruošęs trumpą, bet detalę video instrukciją. Video nuorodo bus čia kortelėje, o vardinė registracijos nuorodo ir promo kodus gauti iki 20 akcijų dovanų rasite video aprašyme. Dabar, kai geriau suprantame, kaip veikia S&P 500 indekso fondas ir kaip į jį galima investuoti, o kiekgi galima uždirbti investuojant į S&P 500 indeksą atkartojantį fondą. Pažiūrėsime 5, 10 ir 15 metų laikotarpius, skaičiuosiu, kad investuojame po 150 eurų per mėnesį ir skaičiuosiu prognozę vadovaujantis istoriniais S&P 500 indekso 1993-2024 metų rezultatais, tai sakant, kad ir toliau uždirbinėja po 11,73% per metus. Investuojant 5 metus, pamėnesiui būsime suinvestavę 9000 eurų savo pinigų, o parduoti investicijas galėsime už 12152 eurus. Investuojant 10 metų, turime 33904 eurus ir investuojant 15 metų, turim 72838 eurus, kas yra 45838 eurų pliusas. Čia jeigu be mokesčių, per 15 metų mokesčiai sudarys iki 1000 eurų, tai investicijų įsigymo, pardavimo kaštai ir turto valdymas. Ir nuo šio pliuso reikės dar sumokėti mokesčius valstybei, bet net po mokesčių pasyviai investuojant galima uždirbti dideles sumas pinigų. Ir pabaigai investavimo rizikos.
Ir pati didžiausia rizika, su kuria susidurs kiekvienas, tai investicijų vertės svyravimo rizika. Tai yra sisteminė rizika, jos eliminuoti nėra įmanoma, bet ką galima daryti, tai ją galima valdyti. Ir šią riziką yra be galo paprasta valdyti. Tiesiog nepardavinėti investicijų, jeigu jų kaina yra pakritusi. Net po didžiausių pasaulio ekonominių krizių investicijų vertė atsistatė ir toliau auga, tik aš ir jūs sprendžiame, kada ir už kokią kainą parduosime savo investicijas, niekas kitas už mus šio sprendimo neprims ir šio veiksmo netliks. O netgi įsivaizduojant blogiausiai įmanomą scenarijų, sakykime investavimo 15 metų, turime investicijose 72 838 eurus ir vat prieš pat mums išimant pinigus įvyksta nematyto stiprumo krizė, akcijų vertė krenta daugiau nei 2028 metų pasaulinės nekilnojamo turto krizės metu, sakykime, krenta 50%, mes liekame su 36 419 eurų, kas vis vien yra daugiau nei sutaupytumėme tiesiog atsidėdėjant po 150 eurų kiekvieną mėnesį. Ir vėlgi, jeigu esame priversti parduoti investicijas, jeigu mūsų niekas neverčia, mes galime palaukti investicijų vertės atsistatymo ir parduoti investicijas mums priimtiną kainą. Apie įmonių bankroto riziką nekalbėsiu, tokia egzistuoja, bet net nespekuliuosiu, kas turėtų atsitikti, kad top 500 kompanijų bankrutuotų vienu metu ir S&P 500 indekso sudarytojai tai pražiūrėtų. Būti nutrenktam žaibo kiekvieną penktadienį 13 ir kiekvienų porinių metų vasario 1 dieną, manyčiau, yra didesnė tikimybė negu visom 500 kompanijų bankrutuoti vienu metu. Nu, bent jau čia mano asmeninė nuomonė. Bet jeigu investicijų vertės svyravimai kels per daug streso, visada galima dalį investuojamų pinigų paskirti obligacijų rinkai, kuri uždirba mažiau, bet ir mažiau svyruoja vertėje, kas aišku mažins bendrą investicijų pelningumą, bet tuo pačiu ir mažins bendrą investicijų vertės svyravimą. Na, o jeigu investicijų vertės svyravimas nekelia jokių problemų, dalį pinigų galima investuoti į specifinio sektoriaus fondą, pavyzdžiui, technologijų kompanijas investuojantį fondą. Paskiriant 30% į technologijų fondą ir 70% į S&P 500 indekso fondą ir tai padarius realu turėti 15% vidutinę metinę gražą, o investuojant po 150 eurų pamėnesiui su 15% metinę gražą 15 metų gale realu turėti 100 276 eurų kapitalą. Vėlgi čia prognozė vadovaujantis ilgalaikiais technologijų sektoriaus ir S&P 500 indekso duomenimis ir tai nėra investavimo rekomendacija, o istoriniais duomenimis paremta prognozė. Tiek apie S&P 500 indeksą, jo fondus bei kiek realu uždirbti pasyviai investuojant. Jeigu patiko ši kiek ilgesnė ir detalesnė neįprastai apžvalga, spustelkite like mygtuką, jeigu norite būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą. Taip pat spustelkite subscribe mygtuką ir ant varpelio. Mano investicijų sąrašo, kuris išmoka 33% metinių palūkanų, galite detaliai matyti ir sekti su šia nuoroda. Nepamirškite pasinaudoti akciją ir gauti akcijų dovanų. Varinę registracijos nuorodą rasite video aprašyme. Čia galite pažiūrėti mano paruoštą detalų step by step registracijos instrukcinį video. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visat pirmadieniais, ketvirtadieniais ir kartais sekmadieniais.